Bet čia netoli šitas skardis. Labas rytas iš Sastandar krantinės. Gražu, labai gražu, ten jau keltukas tikriausiai kitą pusę kelias. Man tiesą sakant, ten irgi reikia, nežinau, kainuos, nekainuos. Matysim, čia labai gražu išties. Dar galima į tą pusę važiuoti, per va kažkur ten eina tiltukas. Žodžiu, daug laivybos. Čia jau nepasakyčiau, kad kažkiek kurortinis, nu jo, gal kažkiek, bet labiau jau tiesiog miestas, didelis miestas, žinai. Bet gražus, daug daugiau šių pastatų ir šiaip visko. Tai va, tai dabar varom iki keltuko, pasižiūrėsim. Ir man reikia į tą pusę, taip ir kaminą veda. Gerai magojau, viskas tvarkoja, atsikėliau, iš ryto sumontavau blogelį jau kavinu, kaip papusirčiau lygiai tą patį. Ir išjudėjau. Tai va, jums dabar kiek čia 11 dabar. Tai bandom, važiuojam tą apkrės. Su dviračiu žmogui 5,30 €. Čia lauk, čia nusipirkt, iki Somą nukels. Tai kaip tik ten, kur ir man reikia. Tai normaliai, nebrangiai. Čia va, jau atvarė laivelis. Ten jau žmonės irgi perka biletukus. Smagiai šiaip, smagiai. Gal ir gerai visai. Na ir kaip matau, laukia tenai kalnai. Įlipau su visu bagažu. Plauks man. Supučiu labai šiaip. Su vandens mocais va varinėjo. Asi greit skuta. Pramoga. Išlipu, kažkas įlipo. Dar atenai. Čia aišku galima būti išlipti. Su biuratuku varyt, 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 varyt. Viso. Bam. Žodžiu, dar pavažiuosim, paplauksim. Nu, atvažiavau. Vau. Eina savo. Čia gražu. Privažiavau. Čia dabar buvo paplūdimiai. Tai juos jau mačiau, aišku, irgi va taip važiavau. Bet daug žmonių viską. Dabar kamino šiek tiek kitaip veda. Taip dabar. Tokiu keliuku. Varysiu tenai. Ir tada vėl nusukimas bus tinkas valda. O galėtų būti daugiau tokių keliukų. Eina savo. Vyčtitiu.
Va čia. Vau, žiauri geras. Jau, kaip gerai čia viskas atrodo. Opa, o ten žmonės du maudas. Geras. Kaip jie ten nulipo, turbūt per ten kažkaip. Va čia tai keliukas. Smagu šie keliukai. Sakė, kad kažkur laiptai yra ten žemyn. Sakė, čia įvyki kiti žmonės dabar, kad ten kažkur bus daug augalų. Ir bus labai siaura. Ir kad aš su baiku tikriausiai nepravažiuosiu. Skinsim augalas tas iš kelio. Ten pažiūrėsim, kas čia gero. Mačiau, kažkur čia kažkas nuėjo. Gal čia nuėjo? Tie laiptukai žemyn. Spėjau. O tas žmogus mane aplinkė. Ir jisai ėjo tenai. Tai reiškia, kad ten mes nuėsim į apačią. Einam. Baiką numečiau. Nu, nei yra laiko, nei nėra laiko, bet yra tokia dalyka visada laiko. Einam, mes čia irgi pabandysim. Opa. Vainiau ten, kur mažiau žmonių. Ne, paplūdimys. Va, kokie laiptai. Vainiu savo. A, čia žmonės, kurie nori ramiai pabūt, man atrodo, čia ir ateina. Žiauriai nice. Kad kažkaip žmonės čia nuogi maudas. Čia. Gal jis jau užsidės tas kelnas? Čia. Jo, majo. Reikia eit kitur. Išsimaudysim čianai. Kol kas, žinai, man atrodo smagiausia Camino del Norte'ės vieta. Nemažai pravažiavau, bet kažkaip visada yra įdomiau, kai va, nulipti reikia, mažiau žmonių, nėra tas tradicinis priėjimas, nėra paplūdimys kaip ir. Tokia žiauriai faina vieta iš ties. Kaip čia reikia eiti, aš nežinau. Kokia uola. Manim kažkaip čia. Opa. Nice. Kažkur dabar reikia šalt. Gražu. Labai. Opa. Gal čia žiūrėkit kažkoks krantas. Oi, ten mačiau maudęs, ten. Tenai pažiūrėsim. Trys žmonės ir visi nuogi. Nu jo. Pagaliau kažkur priejau. Žiūrėkit ant akmenukų kriauklytės. Ensa. Ei, geras. Šitas akmuo, koks gražus. Ir tas, vat. Ir tenai. Nu, laikas patikrint vandenį. Patogiau, tu su lienas tokias. Einu savo. Jauna biškelė koja. Jumaja. Apa. Šiltas. Nėra šaltas. Pagaliau. Nu, žiūri, čia fainai.
čia žiauriai smagi vieta. Atsau, žiauriai gerai atsigyti. Vanduo tikrai geras. Tik baisu buvo, nes nematai, kas po kojom, po to matai jau. Kai pasižiūri, viskas gerai. Va, šitą vietą turėjau menį turbūt. Važiuojam. Viskas čia įmanoma. Jup. Viskas įmanoma. Ojei. Ta prisimė. O dieve, Marija. Viskas įmanoma. Jau papa. Gerai. Oi. No. Jei dar pravažiuoju, reiškias net toks ir siauras. Bet užtat kokie vaizdai, va ten tie paplūdimiukai. Ui. Nu ir kelias. Geras. Ir kalnai, sukilimą jau matau. O, kažkas. Žodžia. Žiūrėkit, kaip eni padaryti laiptukai paplūdimėje. Ar esu Nojos kurortinė miestelė. Mašinos tik plūsta senai. Čia už šalutinė tokia gatvelė. Tuoj, čianai pažiūrėsim paplūdimį ir tada toliau. Nu, kurortiniai miestukai. Per kurortinius veda šitas maršrutas. Dar vienas paplūdimys. Dar vienas miestelis. Šitas toksai skirtinės labiau paplūdimys. Čia uolas matosi iš arčiau. Ir jų pilnas, realiai, krantas. Ir aišku, kalnai aplinkoje. O mes sudėsim toliau, link sekančio miestelio. Ir to miestelio paplūdimą. Jau šiaip netoli visai šitas Bilbao, bet dar reikia paminti. Toj 5. Dabar Santonas esu miestuke. Irgi kurortinis. Tenai reiks keltis. Dar truputėlį tiesi ir keltis. Jos vėl keltų į kitą pusę. Galima buvo pažiūrėti, bet labai ilgai. Nu, kamino veda šiais dviem maršrutais. Dabar norėjau patikrinti paplūdimį. Nes nuo gatvės visiškai jo nesimato. Tai nusprendžiau ateiti čia. Ir pasižiūrėti, koks šiandien. Paprastesnis tiesiog paplūdimiukas. Praktiškai. Paprastas. Praeitas buvo įspūdingesnis. Tokią pakrantę turi šitas miestelis. Visa. Įdinys žmonas maldas. Pasižymosim. Ar šiandien aš vis atsidūrau, bet ir pasižymai. Man reikia į tą pusę. Tai va. Tai. Nu irgi va tokia visokia namai žodžių visą miestelį. Persikelt man į tą pusę ir tada judėsim link Bilbao, bet kaip matau, laukia kalnai. Nu, tas keltukas ten biškelį nepatogiai, nes čia laiptai su mano baiku viršų yra, čia nėra, bet nusinešė kartais. Tai įspūkė. Žodžiu, paliekam šitą kraštą, varam toliau. Už to salos, va tenai dar yra švyturys kažkoks irgi mačiau įkitimą fabriką. Norit pamatyti vėjelį? Gerai, plaukiu. Pradėsim jam. Taigi šiandien būtinai pasiekti. Va čia tai geras išsilaipinimas bus. Smėlį. Su štanko.
tenai, iki čia, su baiku, kai ten mokėjau, šiuo daugiau nei 5 eurus ir sumas buvo žymiai realiai. Tai jeigu jūs mėgsit, varyti geriau aplinkui, man atrodo. Aišku, bus, man atrodo, kalnai, bet ten skaitas kitas tas kamino maršrutas. Nu, žodžiu, palėgau šią laivelį. Dabar smėlis. Ant savo. Mata linija yra mano su baiku. Persikėliau dabar į didesnį kurortinį miestelį. Miestą, Loreno. Nu, tai žodžiu, ten va, iš tų kopų realiai papūdiniai. Ištisas toksai pailgas. Čia žmonių irgi zūja. Tai tikrai smagi vieta šiaip. Va, jau matau šiek tiek kažkiek. Žodžio. Tai va, tai taip ir gyvena. Ispanai kurortuose. Nemažai žmonių. Taip toks jausmas visą dieną praguli tam. Šitam baseinė, sakau, prie, va, prie vandens ir tada barai, kokį barą ar kavinę, tenai jau viskas. Žodžiu, tai va. Nu va, kaip matosi šitas visas miestas. Centras, tai toks paprastesnis. Ten visur paplūdimys. Tai va, daug publikos. O aš kylu į įkalną. Turėsim toliau, jums daug balą. Va čia gražiai matas. Apžvalgos aikštelė. Be kylo antradau. Dabar leisios, po to vėl kilsiu kažkaip ten tiesiai, va taip. Visai rimta. Bus dar daug kama šiaip. Turiu jau šiam 5. Opa, tarp kalnų. Irgi pležiuks. Va, pavyzdžiui, ten aišokinėja nuo lūvo dabar. Nėra labai ten aukštai. Ne, fainai. Susupuva, kas jau tu teiki marna. Į dar vieną kurortą. Las Vegas. Ir paplūdimi, ir tie. Nu, žodžio. Reikia dar minutę. Pusė daugynų. Turim iš 80, bet iki Bilbao dar apie 30. Kol sutems. Kol dar šviesu, dar matosi. Iš to miestelį daug žmonių irgi. Aina visi prie krantinės matytas irgi važiuoju tam pat. Pasižiūrėsim, kas čia. Čianoje miestas. Nu. Toksai vienas iš įspūdingesnių. Bet pakrantė, ne pas centras. Ne pas centras. Sėdau porsų, šiek tiek atsikėpiau, nes buvo baisiai sušilus. Šiek tiek ir nuovargo jau, bet reikia tikrai dar šiandien bent jau iki Portugaletos nusitrenkti iki Bilbao. Ir tada jau ir toj paskutinę dieną. Bet bus daug kilometrų paskutinę dieną, kaip visada, paskutinę dieną sunkiausia. Tad gausias ir mažai miego, panašiai, bet miego, nors. Gražu čia, na, tikrai gražu. Dabar reiks skirsta tuos kalnus, tai bus sukilimas. Dabar aišku leidausi, dabar gerai buvo. Tada link Bilbao ir kažkaip tą Bilbao. Iš ryto tikriausiai pamatysim. Jo, iš pačio ryto ir tada iš kart į kelią. Tai šiandien buvo daug paplūdimių. Smagu, smagu šiandien maršrutas buvo, bet nelengvas irgi. Kamino keliuose, kur kamino, nėra lengva. Niekur. Tai va, tai reiks įdėti kalnelės. Viskas, palieku šitą fainą kurortinį miestelį, miestą. Šitą miestelį, tai jau tikrai galima pavadinti miestą. Nu, šiaip labai gražu. Tai va,
Bet šiaip kurortuose brangiau, pavyzdžiui, maistas irgi, nors šiaip Ispanijoje pigu. Tai va. Čia va visokio pridaryto. Jo. Va, kaip gražiai atrodo tas miestelis. Nu, miestas. Per ką tik buvau. Va. Lempas. Nu, aš trai hardinu. Nežinau, jau penktą gal į kalnį šiandien. Ta prasme, jau kaip kalnų perė. Esu už ten ant kalną. Naktis visi štape. Dar vieną įvykiau. Ne, o čia aš jau nei tų rankų, nei tų kojų, nei to kūno. Bandau pasiekti kažkokias šviesas. Čia visiškai tams. Tik mano dviračio lamputė va. Ir telefono. Kars nuo karto. Nu, žodžiu. Leidžiamės. Dabar kaip priklauso po butelį šampano žiūrovai. Vėl įkalnė. Bet nieko. Dabar varysiu tiesiai iki Portugaletės. Tada jau pažiūrėsim, ar varysiu iki Bilbao ar ne. Nu, ten jau netoli. Tiesiog nežinau, ar lysti tą didelį miestą naktį neverta. Tas taškas visai neblogas. O, taip čia visą laik tiesiai. Nelysiu į kamino kelią, nes jis eis tenai šone ir, nu, nesamina. Tai va, tai jau šimtas yra. Aišku, vat šita, man atrodo, pakrantė visai graži, vat netoli Bilbao ir aš dabar vat naktis ir aš jas kaip ir nelabai pamatysiu, nu, bet ką padarysi. Gal bus dar progo, turėtų būt. Tai va, tai mielai kažkada Ispanijoje atostogą šiaurės pasimčiau, kažkur irgi čia palei pakrantę, manau, visai neblogas variantas. Ir su kalnu, ta prasme, ir kalnų yra, ir va, vandens yra, ir kainos pigės, viskas visai neblogai. Tai va, tai žodžiai, pasiūkau, kad čia kažkokia gyvenvietė ir čia statelė, jinai realiai apsaugo nuo vėjo, kas yra gerai, nes dabar vėjuota. Ir dar čia taip visai patogiai viskas. Ir ten albergė, žodžiu. Būtų šiaip dar gerai numikti šiek tiek. Tai dabar galvoju, ar dabar važiuoju toliau ir gal, nu čia jau netoli pasakyti, bet įkalnė. Tada rytoj bus baisiai daug kilometrų ir tada bus pipėc. Gali būt blogai. Ir tada reiks labai suktis greitai. Nežinau, ką daryti, bet ir mėgot šiek tiek jau noriu, bet dar galima paminti. Tai vilioja šitą vietą pasilikti. Su tokia gera žuovėje. Bet gal dar bus kitų? Reikia gal dar paminti šiaip. Tada bus rytoj biškelį geriau. Eina savo į miestą, nusileidau San Juan kažkokį. O aš būgų netinai aukštai, nes dabar visą laiką leidaus. O ir čia tiek daug šviesų. Tik tai, kad iš aukščiau jos matės geriau. Dabar leidaus, tai negalėjau išsitraukti labai GoPro, nes ant greičio ir mašinų šiek tiek buvo. San Juan, Juan, Balagan. Visi miega. Aš jau pravažiuosiu. Nu, dar iki Portugaletės noriu, bet čia tikriausiai bus įkalnė ir viskas, čia praktiškai jau bus Bilbao, tai ryt atsikeliu ir tiesiai Bilbao centro ir varom toliau. Kažkaip taip. Matysim. Va, kaip šviečia. Už 10% statumą įkalnė. Bet aš tam miestelį Portugaletai noriu, todėl, kad čia, kai sutikau tris panelės žygyvės, sakė, jos startavo iš ten, tai aš taip kažkaip pagalvojau. O? Davai ten. Bilbao 15. Naktį irgi labai smagu važinėti. Dabar, pavyzdžiui, labai geras oras. Eiksiu savo. Mažiau mašinų. Ir šiaip gražu. Matosi visos šviesos, tai čia praktiškai kaimukų, bet to pačiu jau žiū, va tenai yra šitų 10 km atstumų Bilbao, tai jau tuoj kažkur pakuosios. Kaip tik va, tuoj 12 pats tas.
mes dabar tikriausiai vėl. Reikia apsirengti. Nu va, esu šito miestelį dabar jau pasiekta. Netoli labai Bilbao. Eisiu magas. Bet kelsis mažai miego, rytoj reikia būtinai anksti startuot. Kažkoks parkelis, kur ir skate parkas yra, ir jisai toks ilgi, ir čia tams, ir neapšviesta. Aišku, čia mašinas važiuoja vėjuota, bet tie kalnagubriai yra ir nuo mašinų šiek tiek apsaugo šviesų. Galima, aišku, dar paeit į tą kitą pusę, ten gilin šiek tiek gal. Vat nežinojau, kurią, bet ten jau miestas. Tai va, nu bet čia tokiam miegui, tai manau, bus gerai. Aišku, čia tiltas, čia šiek tiek apšviesta. Bet galvoju, gal toliau nuo tos pusės, nes ten toks viduriukas ir perėja yra, ir nu, ta perėja nėra gerai. O ten jau viršu irgi miestas šviesos, tai ten faktas kažkas gali eiti. Čia tokiesnė vis tiek vieta. Nu žodžiu, visada taip ir sambratauju, kur geriau ir panašiai. Oi, tai kiek čia turim? 110 kokį būsų padarius. 109 čia. Ką viskiam 8, tas pats realiu. Nu žodžiu, reikia eit meguot, rytoj anksti keliuosi. Rytoj reikia kai ką suspėt padaryt. Tai va. Žodžiu, ate.